Sveiki! Išnagrinėkime logaritminės funkcijas. Jų pavidalas yra y lygų logaritmas pagrindu a skaičiaus x, kur a turi būti daugiau už 0 ir nelygus vienetui. Nusibraižykime štai šios funkcijos grafiką. Logaritmas pagrindu 2 skaičiaus x. Užsipildau reikšmių lentelę. Pastebiu, kad x neigiamo būti negali, 0 negali būti taip pat, todėl net nerašau lentutę, 0 parašiau, kad nėra prasmės toj vietoj, o skaičiuoju. Prie vienos antrosios yra -1, prie vieneto yra 0, prie dvejeto yra 1, prie ketverto yra 2, prie aštuoneto būtų 3, prie 16 4, todėl dabar drąsiai galiu nusibrėžti atidėjus tuos taškus ir turėti logaritminės funkcijos, kurios pagrindas yra 2 skaičiaus x grafiką. Dabar galėsime atsakyti į klausimus. Kokiagi šios funkcijos apibrėžimo sritis? Pastebime, kad x turi būti didesnis už 0. O kokia reikšmių sritis? Y gali priklausyti realiųjų skaičių aibei. Kokia funkcija mūsų? Ji yra didėjanti, nes didesnė x reikšmė atitinka didesnė y reikšmė. Kur grafikas kerta x ašį, matome, kad tai yra taškas, kurio koordinatės yra 1 ir 0, o su y ašimi jinai bendrų taškų neturi. Dabar nubrėžkime logaritminės funkcijos, kurios pagrindas yra 1/2 skaičiaus x grafiką. Užsipildžiau reikšmių lentelę, atidėjau taškus, sujungiau ir gavau štai tokį grafiką. Todėl galėsiu pasakyti savybės. Pastebime, kad x turi būti didesnis už 0, y priklauso realiųjų skaičių aibei, x ašį kerta taške 1, 0, y ašį net neliečia, neturi bendrų taškų, funkcija yra mažėjanti, dar galėčiau pasakyti, kad y yra daugiau už 0, kai x priklauso intervalui nuo 0 iki vieneto nepaimtų, ir y yra mažiau už 0, kai x priklauso intervalui nuo vieneto iki plus begalybės. Galėtumėm sakyti, kad ši funkcija yra nei lyginė, nei nelyginė, neturinti periodo, būtų daugiau savybių. Rekomenduočiau nusibraižyti ir atlikti trečią užduotį. Padėjau jums užpildyti lentelę, kai funkcijos yra logaritmas pagrindu 3 skaičiaus x, kitos logaritmas pagrindu 1/3 skaičiaus x. Pastebėsite dėsningumus, atsikartojimus ir galėsime daryti išvadą, kad logaritmas, kurio pagrindas a yra didesnis už vienetą, atrodė štai taip, o logaritmas, kurio pagrindas bus mažesnis už vienetą, nes a yra daugiau už vienetą, atrodė štai šitaip. Grafikai simetriški x ašies atžvilgiu. O kokias savybės turi d eilutės grafikas? Aš prisimenu, jei logaritmo pagrindo 5 skaičius yra x plus 2, tai mano logaritminės funkcijos 5 pagrindų skaičiaus x grafikas stumtųsi per 2 langelius į kairę. O jei čia stovi -3, jis nusileidžia 3 langeliai žemyn. Aš juodai nusibraižiau logaritminės funkcijos pagrindų 5 skaičiaus x grafiką ir 2 langeliais į kairę, 3 žemyn, galiu parodyti, kad čia atsirado taškas A1, nusibraižiau mėlynąjį, tai yra d eilutės grafiką. O dabar jau galėtumėm vardinti ir savybės, kad mano šios funkcijos apibrėžimo sritis yra x didesni už -2,
Reikšmių sritis nuo minus begalybės iki plius begalybės. X ašį kerta taške, aš apskaičiavau, išspręsdama lygtį. Tai yra prilyginau savo duotą funkciją 0, gavau štai tokią lygtį ir pagal logaritmo apibrėžimą parašiau, kad x plus 2 turi būti 5 pakeltas trečiuoju. Apskaičiavau ir gavau, kad x yra 123. Todėl ir parašiau, kad x ašį kerta grafikas taške prie 123 ir 0. Y ašį, norint surasti, kur kerta, aš turiu įdėti vietoj x 0. Įdėjau vietoj x 0 ir gavau, kad tai bus taške logaritmas pagrindu 5 skaičiaus 2 atėmus 3. Kadangi mūsų y funkcija yra teigiama, aišku, kai x yra daugiau 123, nes tada prakirs x ašį, o kada neigiama, nepamirškite apibrėžimo srities. Nuo minus dvejeto nepaimto iki 123 yra po x ašimi. Mūsų funkcija didėja, aišku, visoje apibrėžimo srityje, mažėjimo nėra, lyginė, nei nelyginė mūsų funkcija ir didžiausios mažiausios reikšmės mes pasakyti negalime, nes jinai tęsiasi į begalybę. Bandykime rasti logaritmo pagrindo a skaičiaus x, pagrindo a reikšmę, jei grafikas eina per tašką. Tarkime b. Todėl žinau, kad norėdama atsakyti tą klausimą vietoj x turėsiu įrašyti 1/4, vietoj y turėsiu įrašyti minus vienetą ir mes gausime štai tokią lygtį. Logaritmas pagrindu a 1/4 yra lygu minus 1. Pritaikę logaritmo apibrėžimą mes galime pasakyti, kad 1/4 yra a pakelta minus 1. Norint rasti a, aš abi lygties pusės keliu minus 1 ir gaunu, kad a yra 4. Prisimenu apibrėžimą, kad a turėjo būtinai būti daugiau už 0 ir a nelygu vienetui, todėl drąsiai rašau į atsakymą, kad mūsų a ieškomoji ir bus 4. Trečioji užduotis mūsų prašo nubrėžti grafikų eskizus ir pasakyti, kiek lygti šitą turi sprendinių. Tai yra, pasiimu ir nubraižau eilutę f. Logaritmas, kurio pagrindas skaičius 6, skaičiaus x, grafikas atrodo, eskizas žinome kaip, štai šitaip. O 2 padalintas iš x atrodo grafikas mūsų šitaip. Todėl matome, kad sprendinių mūsų šita lygtis turės tik tai vieną. Ketvirtoji užduotis prašo grafiškai išspręsti nelygybę, todėl jau reikės tikslaus grafiko. Nubraižykime eilutę b. Mėlyna spalva aš nubraižysiu kairėje pusę nelygybės. Logaritmas, kurio pagrindas yra pusės skaičius x, grafikas bus štai toks, atidėjau taškus, tiksliai apskaičiavusi, lentelės nebepildžiau, o tiesė y lygų vienetas iš šitos pusės bus štai šita. Kadangi mums reikia, kad mėlynoji funkcija būtų virš mūsų tiesės y lygų 1, man reikia štai šito intervalo atsakymo, taip? O matome, kad tai yra x
iš intervalo nuo 0 iki pusės, jų neįskaitant. Ir paskutinė 5 užduotis prašo. Grafikas jau yra nubrėžtas logaritmo, kurio pagrindas yra 10 skaičiaus x. Prašo rasti koordinates taško, kuriame kertama x ašis. Jūs žinote, kad norint atsakyti klausimą, kur kerta x ašį, reikia vietoj y įrašyti 0. Todėl aš spręsiu štai tokią lygtį. Ir žinote, kad vietoj x įrašius vienetą, jūs galit pasakyti, kad ten ir kirs x ašį. Todėl koordinatės to taško ir yra 1 ir 0, kurį pastebėjome jau visus grafikus brėždami. Jei paprašo apskaičiuoti a reikšmę, a reikšmė yra x, kaip matote, x ašyje, o tame taške, tarkime, duosiu vardą jam b, y yra lygus pusiai, todėl aš ir turėsiu išspręsti vietoj x įrašius a, vietoj y įrašius pusę. Matome, kad mūsų a bus 10 pakeltas 0 sveikų 5/10, o tai yra šaknis iš 10. Ir trečiasis klausimas prašo dabar rasti raidę b. Bet dar pasižiūrėti, kad funkcija įgytų reikšmės nedidesnės už minus pusę. Reiškia, man reikės išspręsti nelygybę, kad mano šita funkcija įgytų nedidesnės, vadinasi mažiau arba lygų, už minus 0 sveikų 5/10. Atskirai išspręsiu lygtį, norėdama rasti raidę b, o tada pasakysiu ir nelygybės atsakymą. Parašau, logaritmas pagrindu 10 skaičiaus b yra lygų minus pusiai, tai mano b yra 10 pakeltas minus 1/2 arba pusė. Ir galiu parašyti, kad tai bus vienetas padalintas iš šaknies iš 10. Panaikinusi racionalumą, pasakau, kad mano b bus šaknis iš 10 padalinta iš 10. Norėdama pasakyti štai šį intervalą, kuris man tenkina, kad būtų mažiau arba lygu už tą minus pusę, nepamirškite parašyti apibrėžimo sritį, kad x būtinai turėjo būti didesnis už 0, bet dabar mūsų dar ir mažiau arba lygu už šaknį iš 10 dalinta iš 10. Sėkmės sprendžiant uždavinius su logaritminė funkcija.